Šiaulių pietinis yra mano rajonas. Aš čia užaugau. Pietinis biški laukinis, biški panašus į kitus mėgamosius rajonus. Bet man pietinis yra savas. Tai eisim į pasivaikščiosim šiandien po tuos mitais ir legendom apipintus pietinę kiemus. Susitiksim su vietiniais veikėjais ir ne tik. Gal jūs jau ir negrinais priema? Gerais darbais. Nu, palikit. Nu, paliksiu už 5. Labas. Sveiks. Nu, ką tu? Nu, ką tu, aš tai va, braškę turiu, ką tu? Iš bazarą, sekmaninę rytą. Iš turgiuką. Po kiek čia, nu kovėjai tas braškės? Kovojau, labai kovojau. Man atrodo, kai aplinkui daug tamsos, tada noris kažkaip priešintis ir rodyti tą šviesą kažkokią, tą gerus dalykus, kažkokią kūrybą. Todėl ir paaišėjai ant tų sieno, ne? Šaudį tą šviesą ant tų sieno. Gal ko tu grauji? Teisingai, kažką norėjai. Kažką gražaus. Nu, pasislėpęs, o į lauką išėjęs, jau tada vėlnėjai, žinai, jau tada vėl įsitempęs būni. Grįžti, atsipalaiduoji, gali kažką daryti. Teisingai, jie. Spalvinom tą rajoną, kaip kiekvienas supratome, ne? Visa tragedija tame, kad ne žmogus rinkosi, čia buvo išeitis ir aš dabar nemokėčiau vertinti, nes aš pirmą negyvenu jau dabar. Aš gyvenau ne šitam rajone, bet Lieporių gyvenau rajone, tipiniam būte ir pragyvenau 20 su viršum metų. Tūkstantis smulkmenų, viską, ką norėjai, galėjai nusipirkti kioskę, karočią, į muilą, į šampūną, masterių. Na tai ar pietinis kažkuo išskirtinis? Tokį galima būtų užduoti klausimą. Ir na, šiaip didžiuosiuose miestuose beveik visi didieji miestai turi kažką tokį rajoną kaip pietinis. Ir galbūt apie jį kalbant pirmą minimą ne architektūra, bet reputacija. Ne? Kažkas tokio pavojingo, gal ne visai tokio prestižinio. Ir galim klausti, ar kalta architektūra, ar dėl to kalta architektūra. Tikrai va šitie rajonai yra na, tie socialiniai kondensatoriai, sakykime. Ar dėl to, kad labai žmonės tankiai gyvena, ar dėl to, kad jie yra iš labai skirtingų socialinių patirčių ir sugrūsti į vieną. Ne, nes sovietinėje sistemoje na, jie nesirinko, kur gyventi. Mes neturim segregacijos, kad čia turtuolių rajonai, čia mokslininkų rajonai, o čia darbininkų rajonai. Visi gyvena tame pietinėme. Ir jeigu kalbam apie 70 tūkstančių žmonių, tai na, negali būti jie visi, ar ne, tokie blogos reputacijos getas. Tai yra tas posakis. Žmogų iš pietinę gali išvaryti, bet pietinė iš žmogaus neišvarysi. O žiūrėk, čia dabar į mus. Tu išvarysi tą pietinį iš to žmogaus. A, girdė, užsiparkuojam prie smūgį. Smūgis tai būdavo, karočiai, legenda. Bet čia aš tai asmeniškai tik geras istorijas ir esu girdėjęs, aš čia nevarydavau. Man atrodo, buvo viens architekts, kuris čia viską darė visoje Tarybų sąjungoje. Taip. Na, tokia vyrauja vis tiek tokia visuomenės nuomonė, ar ne, kad visi gyvenamieji rajonai yra labai vienodi. Tai, bet jie nėra vienodi ir aš disertacijai va tą ir atradau iš tikrųjų, kad jie skiriasi per tokius kažkokius galbūt ir niuansus, kai kam atrodys, bet iš principo jie visi yra skirtingi. Nuo urbanistinės struktūros, nes pastatai išdėlioti, na, truputėlį visur kitaip. Kitas dalykas yra būtent aukštybiniai gyvenamieji pastatai, kurie dažniausiai žymi ten visuomeninių centrų vietas ar ten kažkokių svarbių gatvių vietas. Tai ir iš tikrųjų per tuos elementus rajonai tampa kažkokie išskirtiniai, vadinkim, na, kiekvienas išskirtinis.